Thank you.
Informacje z kolejnych wirus są przyszłe nas. Kiedy zaraz się siedzi, czyli Thank you.
Yeah. Thank you.
Ah,
Ano. Bo to jest tak oszczędzić, że tam nie ma. Nie to było? Thank you.
сейчас мандат Thank you.
začali volat, že jsme zvládli, tady volali, že jsme to zvládli, že jsme to Thank you.
Что?
Turkija bus, nežinau. Jums remigiam, tu nusitrauksiu.
Dažnai. Tau to ir pasakysiu. Sakysiu, Remigiu, 2-5 litai ir ne. Domasi tik, nes man tai tinka. Nes aš tai žinau, kad aš nežinau, nepažaisiu. Aš atsimenu, tu man tą patį sakėjai, iš kurį turnyrą kaip 6-0 padarė. Dar neturi priešininką. Reik kažkam pasakyti, kad atsijungi vien. Stulaitė. Ne? Arba reikia bėgti iš čia. Thank you.
kuris yra būtent jūrų plaukime, šiek tiek kombinuojate, kad net jungtelė gražuo iškrasime. Tai priešimtinės studijos mano, pasaulyje būtinės, nečiau žiūrėjus, tai yra pražo jautinės, neįsviestas pamatas. Tai kas šitos du žaidėjų žaidžių. Ir tai yra didelis pirmininko, vienas, vienas, vienas. Kai baigėt?
Thank you.
geras. Nemačiau dėl to. Thank you.
pradėjau, tai gerai. Taip, sakai, išmenka. Ne, nu, žiūrėk, aš pradėjau, paskui su vėl aš, ne, tai dabar tau. Trys sužaidėm, du vienas, trys sužaidėm. Mes trys sužaidėm, tai aš, tu, aš. No. Aš jis laimėtojo. Nu, aš kodėl, bet kodėl man labai prasidėjo, gali pažiūrėti. Gal būtų geriausiai. Ну, тогда, антрой партия, да, нет, он еще не на сайте. Если посекеется, то... Я совсем ничего не помню. Чай, он тоже, он тоже. Не крито, да? Я мачал его.
Yeah.
galą gali išgelbėti. Mes į galą sutrižėlėjom. Sekasi iki tam turi. Ne, čia jau nebesekasi. Ne, ne, sekasi. Ne, ne, sekasi. Ну, что, это мамуль, расскажи.